Dabar kviečiu dar vieną pranešėją, tai yra diplomatą, buvusi Lietuvos ambasadorių Jungtinėse valstijose, poną Žygimantą Pavilionį. Prašau. Prašau, Žygimantai, sveiki. Man tenka labai nedėkingas vaidmuo būti paskutiniam tarp jūsų ir pietų, bet pasistengsiu, kaip nors, taip sakant, paprovokuodamas jūs palinksmint. Tai daug gerų dalykų jau buvo pasakyta, man te lieka juos apibendrinti savai žodžiais. Kalbėsiu ne kaip užsienio reikalų ministerijos atstovas, nors aišku, remsiu savo 23 metų diplomatinę patirtim, bet kalbėsiu kaip šaulys ir kaip pilietis. Galbūt grinai teikdamas tai, ką mastau pats asmeniškai apie saugumo situaciją regione įskaitant. Na, pradėsiu nuo to, kad 23 metus gaudavau įvairias instrukcijas iš savo viršininkų. Paskutinis 5 metus, kuomet buvau Vašingtone, jos buvo, aišku, ypatingai agresyvios, amerikiečiai mus turi apginti, atsiūšė viską, ką jie gali, padaryti viską, kad mus apgintų, pakeis savo požiūrį ir į Rusiją, nemėgstame to reseto, viskas buvo tvarkoje ir taip dirbam. Tačiau bėda yra viena, mes patys gyvename Lietuvoje lyg nieko nebūtų nutikę. Iš esmės, mūsų sprendimai saugumo ir gynybos srityje yra lyg kažkokie išprievartauti. Mes viską, ką darom, darom paskutinę minutę, darom va, tik tai tiek, kiek galima būtų, bet ne iš tikrųjų tiek, kad nuspėti ateitį iš anksto ir investuoti žymiai daugiau į tas galimybės, kurios atsiveria. Na, galbūt toliau tokiais biški antropologiniais terminais kalbėsiu, jūs nepykit, bet kartais per tas analogijas žmonės taip daugiau atsimena. Na, pradėsiu kalbėti nuo to kumščio, reiškia gynybinio, kurį mes turim. Turim tą tokio mažiuką 1% kumštelį ir mes jo gazdinam visus aplinkui. Mėlėjai, visose tokiose valstybėse kaip mes, kurios gyvena prie panašių vaikinų, ten tas kumštelis yra bent 5 kartus didesnis. Ar tai būtų Ukraina, ar net Graikija, 5% biudžetui gynybiniam, ar tai to šalis, kur neseniai lankėsi mūsų visi vadai, Šveicarija, Izraelis, 7. Tai kaip mes šešnekam apie tą 1%, ką mes tuo 1% iš tikrųjų gazdinam? Mėlėjai, tie 2 turėjo būti seniai pasiekti, ir jeigu mes norėjom kitus įtikinti, kad čia kažką siūstų, tai vat reikia elgtis kaip estai. Klausimas, kodėl ten važiuoja, būtent į Estiją nuvažiavo Pentagono vadas visai neseniai, pastebėjo, toks vizitas buvo. Dėl to, kad tie žmonės įkvėpė savo pavyzdžių. Net per sunkiausias akimirkas jie sugebėjo išlikti nuoseklus ir rodyti savo pavyzdžių, ką galima būtų padaryti. Tiek rezervo skaičiais, tiek ginklais, kuriuos jie laiko namie, visais atvejais jie yra pavyzdys. Pas pavyzdžius važiuoja, net jeigu tai yra mažas, bet įkvepiantis pavyzdys, koks mes buvom kažkada, kai mes buvom Afganistane ir saugojom gorą, mes toks buvom pavyzdys, kurį laiką įsikvėpė tos jėgos, dabar jau nebeturim to. Ir visi esam iš esmės paskutiniai. Tai kodėl pas paskutinius turi važiuot, kaip mes tie, būdami paskutiniai, galim įkvėpti kitus, kad jie būtų pirmi. Nu, tas leading from behind toks populiarus konceptas, taip sakant, pasaulį, bet mėlėjai, tai gal nepradėkim nuo to. Ir nekalbu tik apie krašto apsaugos ministeriją, kalbu apie saugumo departamentą, kuris ten varžtelius skaičiuoja, kiek beturi, girdėjau vieną mašiną ar dvi. Kalbu apie užsienio reikalų ministeriją, kurios biudžetas yra tiesiog paskutinis iš visų įmanomų. Ir mes daug peisim dar prie Delfi ir finansavimo. Norėčiau apginti Delfi, nes iš tikrųjų Delfis ir pati Monika daro viską iš savo kišenės. Mėlėjai, jeigu jūs galvojat, kad ministerija galėtų tokius dalykus finansuoti, viską, ką aš padariau Vašingtone, buvo iš esmės privačių lėšų pagrindų. Aš prašiau lietuvių, amerikiečių, kad man padėtų, kad kompanijos padėtų, nes mūsų ministerija neturi pinigų niekam. Mes dirbam tik tai šiaip savo, ta prasme, iš entuziazmo iš esmės. Taip kad nereikia svajot, reikia tiesiog patiems investuoti tai, ką turim, ir tada kiti galbūt investuos daugiau. Nes tik tai pavyzdys gali įkvėpti, tik pats lyderiaudamas gali kitus priversti lyderiauti. Tai kalbėjau čia apie kumštį. Dabar pakalbėsiu apie galvą. Reiškia, čia buvo tokia diskusija graži apie analitinius gebėjimus. Na, pradėkime nuo to, kad Laurinavičius negauna ne vieno lito iš valstybės. Laurinavičiui moka Amerikos lietuviai ir lenkai, nes lenkai valdo tą organizaciją, kuris dirba. Sikorskis moka.
Tai va, o dabar apie mūsų pačių pajėgumus, analitinius, jų iš esmės mes neturim. Mes juos sunaikinam. Mes neturime nei vienos vietos valstybėj, kur iš tikrųjų visi protingi žmonės susėstų ir nuolat mąstytų valstybę. Mes turim savo planavimus padalinius, planavimo padalinius, bet jie yra paprastai paskutiniai ministerijose. Jų mums prireikia, kai reikia biudžetą planuot, po to mes juos pamirštam, nes kaip pinigų ganom, kam jie daugiau reikalingi. Bet nėra iš esmės vietos, kur protingi žmonės, strategai, 24 valandas, na bent jau 20 ar 18, mąstytų valstybę, žiūrėtų į priekį. Kaip pasakė mano draugai izraelitai, pas kuriuos neseniai buvau, žinot, mes nelaukiam, kol priešas pas mus atsiguls į lovą. Mes patys numatom ir mes patys tą saugumo darbotvarkę braižom aplink regioną. Tuo tarpu pas jūs Europoje visi tas lovas gula, skaitant Prancūzijoje, reiškia, kažkas su kažko vis atsigula iš Maskvos. Tai va, tai taip negalima, mes taip nedarom. Mes planuojame į priekį. Dabar pakalbėjau apie galvą, dabar pakalbėsiu apie dvasę. Reiškia, na, kaip su ta dvasia pasipriešinimo? Aš tų Litvakų ir kitų klausiu, tai kaip jums čia pavyko tiek karų nugalėti čia, Sirijos armija kažkada buvo didžiulė ir tas Golano aukštumas kažkaip užėmė. Žinai ką, visa lėmė dvasia, mūsų pasipriešinimas. Mes žinojom, už ką kovojam, mes neturėjom kur trauktis, ten tik jūra, o jie neužinojo, už ką kovoja. Ir jie pralošė. Tai kur mūsų ta pasipriešinimo dvasia? Vat mes kartu su Audronium buvom konferencijoje apie mūsų mokyklas. Mėlyjei, istorija pas mus yra, girdėjau, pasirinktinis dalykas. Egzaminas tu jau nebeprivalomas, mes jau nebeprivalom mokytis istorijos. Buvau kitoje mokykloje vakar, etnografiniai, tautiniai dalykai taip pat yra pasirinktiniai. Niekas jos nevaikšto, baikit, būreliai, pamirškit apie tos dalykus. Va čia sėdi Marius Kasniūnas iš Čikagos, kur tie žmonės visą gyvenimą, 500 ir daugiau metų, investuoja į savo tautiškumą, pilietiškumą, patriotizmą. Kas tai daro pas mus? Tai daro šauliai. Beje, mano vaikai pas jūs jau seniai stovyklose vaikščiojo, bet tai daro savanoriai. Tai nedaro valstybė. O jeigu jūs paklausite dar toliau, kiek mes remiame šeimas, blogio tokių minimalių įmanomų procentų, pagal visą statistiką, šeiminės vertybės, aišku, niekam nebesvarbios, kaip ir tikėjimas, kas yra pagrindas, pavyzdžiui, Izraelį. Na, tiesiog savanoriškai, užmirškim, čia toj neoliberalioji visuomeniai dvasia yra toks, kaip sako, second opinion, antra rūšis dalykas, o čia ateina rusai ir su savo propaganda užpila, ką tik nori. Ir Maskvos namai stovi ir mes klausom. 15 ar daugiau procentų Lietuvos žmonių nuolat klauso rusišką propagandą. 15% Audronius gali pasakyti, tai yra didžiulė partija Seime, jeigu ką. Ir jie gali sudaryti koalicijas ir sudarinėja, atrodo. Tai va, tai su dvasia blogai, net jeigu eičiau dar toliau, bet čia tiek to čia tos filosofijos, jeigu jūs paklausimėt, kas yra žmogaus orumas ir žmogus, taigi net nesuprantam, kas tai yra. Amerikoje tai yra pagrindas. Viskas yra daroma nuo stipraus žmogaus. Čia prieisim prie investicijų į kūną ir į sveikatą. Mėlėjai, mes visi mėgstam nurodyti, kad mūsų pavyzdžiai yra šiauriečiai, Amerika, Izraelis. Jie į save investuoja į savo smegenis 4-5 kart daugiau. Ta prasme, aš kalbu apie mokslinius tyrimus, apie švietimą, susitikau su Izraelio švietimo technologijų ministrus, sako, va, kitais metais apginsiu tėvynę, nu įdomu kaip, dar vieną procentą pridėsiu iš BVP, investuodamas į savo, reiškia, mokslą ir tyrimus. Ir Izraelis taip, jis yra startuolių čempionas pasaulyje. Valstybė gyvenanti dykomuose, 3 kart mažesnė už mus, jis yra lyderiaujantis šitais reikalais pasaulyje. Kaip taip gali būti? Dėl to, kad rūpinėsi ir investuoji į patį save. Jiems tai yra antra gynybos linija. Taip, gynybos biudžetas 7, bet investicijos į mokslus ir tyrimus 5. Pas mus 1. Ir tai faktiškai dabar mažiau 1. Nu, tai yra kažkoks atsilikimas, tai būt negali. Ir mes patys tai darom savo rankomis. Na, gal šiek tiek pereisiu ir prie atsinaujinimo ir užsienietiškų temų, ką pats dar geriau žinau. Na, kalba yra apie jaunimą. Čia yra estai, kažkokiam paustė mačiau. Vyriausias estų ministras yra 38 metų. Turbūt jauniausias pas mus yra mano metų, Rokas, mano grupiokas. Kiek jam? 44 galbūt. Čia vyriausias. Mėlėjai, pas mus turi jaunimas ateit. Mes visi esam profai, mes jau nebe jauni, bet mes ne politikoj. Tai kur tas atsinaujinimas? Kaip tu gali kalbėti su pasauliu, jeigu pas tave, kiek ministrų moka angliškai? 2-3? O Ukrainoje tik 2 nemoka. Aplausos.
Dabar prie tų užsienietiškų tematikų. Na, kai kariauji mūšyje, tu neturi būti vienas, tu turi sukurti koalicijas. Na, pradėkime nuo koalicijos su pačiu savim. Nustebau Izraelį. Pirmą kartą supratau, kad jie turi absorpcijos ministeriją. Sėdi Litvakas iš Ukrainos ir Izraelį, reiškia, Izraelis prieš 300 metų buvo 4 milijonai, dabar yra 8. Ministerija traukia žmonės atgal. Visko, visais būdais. Ir ne tik pavadinimais globali Lietuva skamba nuostabiai. Būtus duoda, pinigus duoda, pilietybės duoda, darbą pareda surasti. Dėl ko? Dėl to, kad vertina tos smegenys ir tas širdis, kuris nutekėjo. Nes jos gali labai daug gražinti. Tai yra gynybos linija. Nes kai aš nuvažiuoju į Londoną ir matau fantastiškai įsilavinusių žmonės, Kembridžas ir kas tik tai nori, bet jie jau net negalvoja grįžti į Lietuvą. Ir kai juos rusai perima, nes tenai laikraščius spausdina lietuviškai Rosotruničės to Kremliaus agentūrą, nu man šiurpu. Nes aš žinau, kad ten susikurs penktą koloną. Ir Čikagoje tas pasveiksta. Rusai už mus dirba su mūsų išeivyje. Mes jų netraukiam, mes juos paliekam. Jie bėga toliau. Neveltui vat, su žmonais į spektaklį išvarimas 5, koks tenai, 5 valandos. Ilgas, nes vat, mėgaujamės to išvarimu. Taip neturėtų būti. Mes turėtume juos traukti atgal. Tai čia apie tai, ką galėtume daryti. Dabar prieinam prie Delfių ir kitokių dalykų. Partneriai užsienietiški. Taip, mes negalim likti vieni, iš tikrųjų mes turim kurtas koalicijas, taip mes privalom dirbti regione, bet čia prieisiu prie skaudžios temos, dėl kurios nesu visai sutariu. Lenkija, mylėjai, Lenkija vyko pokyčiai, Lenkija vėl atėjo žmonės, kurie mus žino, kurie yra katalikai, kurie tiki vertybėm, kuriems tos juostelės nepriimtinos, reikia sujungti širdis ir protus. Jie buvo mūsų partneriai 500 metų šitam regione. Tas jogailaitiškas identitetas, beje, daugelis dabartinių Lenkų vyriausybės narių priklauso jogailaičių klubui iš Krokuvos, jis yra mūsų. Tai naudokime jį ir darykime tai, ką privalu daryti, jeigu mes iš tikrųjų mąstom apie tą saugumą ir to suvalkų, reiškia, gepo, ar kaip čia jį minėjo, mes jį norim apsaugoti. Lygiai taip pat dėl Amerikos, kurią pakankamai gerai žinau. Gerai, paimkim paprastą skaičių, kiek ministerijų dirba ambasadai Vašingtone. Na, žinoma, užsienio reikalų, nepasitraukusi 900 metus nuo pulto toj vietoj, krašto apsaugos ministerija, galvą lenkiam, puikiai, nuostabu, neseniai pradėjo dirbti kultūros ministerija ir žemės ūkio ministerija. Kur kitos? A ką sunku, vieną žmogų pasiūsti į užsienį? Pavyzdžiui, švietimas, žinom, ten yra geriausi universitetai pasaulyje. Jie visi ne 500-kose kaip pas mus, o tenai 10-kose. A mums sunku pabandyti investuoti ir tą kokybę prasigražinti, kaip kai kurie universitetai bando iš mūsų daryti. Turizmas, iki šiol turistus medžiojam Baltarusijoje. Nebeturite už ką ten pirkti jau. Arba Kinijoje, nu klausykite, jie ir taip čia važiuoja. Ieškokim turistų, kur tik nori, Amerikoje. Tarp Litvakų, ką jau seniai daro ir Lenkai, ir visi kiti, Amerikos turistai yra patys pagrindiniai turtingiausi pasaulyje. Ir aš taip aičiau per visas žinybas, transportas. Per mus varė į Afganistaną 50% krovinių per Klaipėdą. Ir kai, nu, aš nenoriu taip įsmulkmeniškai, aišku, bet daugeliu ministrų neįkalbinau. Buvo ministrų, kurie važiavo pas mane, sudarė daug gražių sutarčių, uostai, bet dabartinis elitas to nesupranta. Ten yra pagrindinės pasaulinės logistinės kompanijos. Visos sėdi ten, Norfolk ir kitur. Energetika. Iš esmės mes gyrėjomės energetiniais amerikoniškais sprendimais. LNG terminalą nubraižė vienoje kompanija Luizianoje. Ir toj pat galbūt ir gausim kažką iš Luizianos. Bet kur atomas, kur skalūnai? Praradom patys. Nenorim, negalim, neinvestuojam. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad kai mes kaltinam Delfis, čia va prieinam prie Monikos, tai pažiūrėkim, ką pati valstybė darė. Monika buvo pirmoji iš redaktorių atvažiavusi į kongresą už savo lėšas ir mes su ja perėjom visus kongreso koridorius, kad paaiškint Rusijos propagandos reikšmę, kaip jin kiekvieną dieną atrodo. Tada amerikonai po trupučiuką atsibudo ir pradeda kažką daryti, nors tai yra kapeikos, ką jie daro. Čia ne Monika turi kurti produktus, valstybė turi padėti tą daryti ir investuoti tai. Jis ir taip daro daug, ir dėl firų, ir kas tik tai nori. Ir daro savanoriškai, ta prasme, o ne mūsų skatinama. Ir kalbant apie
paskutiniai dalykai iš tos užsienio politikos - plėtra ir Rusija. Iš esmės vakarai savo tą paradigmą pakeitė, ta prasme, kad vėl grįžta meilė Rusijai visapusiškai su tais laiškais. Ir tai, kas vyko po Gruzijos karo, kai mūsų nebegirdėjo po Ukrainos, nu jau kokius metelius, va čia pradėjo girdėti, grįžta vėl tas pats. Jeigu grįž tas Russia First politika, iš esmės kitas taikinys esame mes. Tai yra faktas, nes jie neišmoksta iš tų klaidų, iš esmės nieko. Ir dabar neseniai buvo paskelbtas kaiminystės komunikatas dėl tų šalių, kurios yra tarp mūsų ir Rusijos. Vėlgi skaičiau įdėmiai, niekur nėra kalbama apie Ukrainos narystės perspektyvą. Niekur nėra kalbama apie Gruzijos ar Moldovos narystės perspektyvą. Mes turim už tai kovoti. Jeigu mes tikime savo laisvę, jeigu mes tikim savo vertybės, mes tą erdvę savo turim plėsti. Ir neleisti mums patiems šitoje Lietuvoje nusileisti iki lygio bendravimo su tom autokratinėm valstybėm, padarytai savo prioritetų, nes turim suprasti, kad per pasnius 10 metų tos autokratinės valstybės padarė viską, kad sujungt savo visas jėgas, kad naikint tokius kaip mes. Rusija, Iranas ir Kinija, jos dirba labai aktyviai regioniam, globaliniam ir kitose lygmenyse, kad tokių kaip mūsų būtų vis mažiau, kad mūsų įtaka mažėtų. Ir mes turim labai rinkti, su kuo mes bendraujame, skaitant ir Baltarusijai. Nes jeigu vieną kartą pasirinksim Baltarusiją, o kitą kartą liks tik tai Rusija, busim nenuseklus. Turim suprasti, kad prieš mus veikia visas globalinis autokratinių valstybių frontas. Ir turime atsitraukti iš to tokio urvinio, provincialaus mąstymo, pamatyti tą pasaulį, kaip jis yra, ir patiems investuoti savo saugumą į visose įmanomose srityse. Mes turim žiūrėti į numatytą priešą 10-25 metus į priekį ir vat į tokius sprendimus investuoti. Kol kas mes velkamės iš paskos, leading from behind yra iš esmės mūsų mentalas, su tokiu mentalu mes pasaulį nepažadinsim. Ačiū labai. Nepabėkit dar, manau, kad tikrai turėsim klausimų iš to, ką girdėjom iš pono Paviljonio. Aš supratau visų pirma, kad reikia trumpinti Mariaus Ivaškevičiaus spektaklį, bent jau iki 2 valandų. Kitas dalykas, iš to, ką jūs minėjot, pone Paviljoni, koks receptas? Jūs pateikėt daug lygų, be tokio lygio ir savaime, turint omeny, kad jūs jau esat politikas savaime besiprašančio recepto, maždaug išrinkit mūsų į valdžią ir viskas bus gerai. Koks kitas gali būti receptas, turint omeny, kad mes esame pilietinėje konferencijoje, kurią organizuoja, sakykime, visuomeninės organizacijos? Koks jūsų galėtų būti receptas? Aš manau, vat jūs tą ir paminėjot pabaigo pasniems sakinį, investuoti savo pilietiškumą, investuoti tai, ko žavisi visas pasaulis, tai mūsų tom žmogiškom savybėm. Mes buvom pirmieji, kurie sukilo prieš Sovietų sąjungą ir laimėjo šitoj vietoj. Mes, kaip Baltijos šalis, padarėm nuostabiausiai įmanomą šuolį per 25 metus ir kai paklausi tų amerikiečių, kas labiausiai tave žavė Lietuvoj, žmonės, gabus, užsispyrę, orientuoti į vertybės, įsimokslinę, moka 100 kalbų, bet vat problema ir dilema, ką mes ir to mūsų Respublikos klube su investuotojais kalbėjom, kurie čia sukūrė 5000 darbo vietų, mes tai žinom, kad jūs tokie esat, bet atrodo, kad jūs to nežinot. Per tos 25 metus, ir čia matyti Europos Sąjunga dalinai kalta, nes Europos Sąjungoje nėra tos teisės švietime, kultūroje, sveikatos apsaugoje, socialiniuose dalykuose, nes čia yra nacionalinė ky. Mes paliekam lyg niekam, reiškia, Europos Sąjunga nereikalauja tų sričių keisti. Mes tai palikom savo valiui. Mes neinvestavom į žmogiškumą visom prasmėm. Visos netgi kaip portfelis dalinasi ministrai, iš tos rytis lieka paskutinės, niekam nereikalingos. Į pinigų ten mažiau reiškia ir taip toliau. Bet palaukit, tai yra svarbiausia, kas yra. Jeigu nori šitą šalį apginti, tu turi ugdyti pilietį. Tu turi daryti viską, kad šaulių stovyklų, reiškia, būtų prie kiekvienos mokyklos. Kad kiekviena mokykla dalyvautų tame ugdyme ir kad himnus ir priesaikas valstybei, kaip Amerikoje, mano vaikai duodavo per kiekvieną antrą pamoką. Jie nuėdavo prie vėliavos ir duodavo priesaiką. Kodėl mes to negalim daryti? Kaune kilo tokia diskusija ir tėvai pasipiktino, kad bus pažeistos jų liberalios teisės. Nu tai eikit ir mokytis į kokią sektantų mokyklą. Čia valstybinė mokykla, turi gerbti savo valstybę. Tai vat investuoti į tą pilietiškumą ir patriotiškumą.
Čia va susirinkę entuziastai, kurie savo ir batus, ir šalmus, ir ką nori perka patys. Tvarkoj, gerai, bet kažkada turėtų ir valstybė tai investuoti. Taip, klausimai. Va, čia galima paplot. Kodėl plojat už tai, kas sužinojom, kad mūsų ministrė turi tik tai tris ministrus, kurie anglų kalba? Žinau, aš nežinau, kodėl buvo plojimai. Taip, klausimai, prašau, ponia Vilija. Prašau, labai nepadaru žmogaus iš savo aplinkos, ko nors klausti, bet aš labai noriu, kad Žygimantas pasamprotautų temą, ne į temą, bet į temą. Zbignevas Bžezinskis seniai prirašė krūvas knygų, kurios amerikiečiams aiškino, kaip reikia išlaikyti lyderystę ir kas atsitiks, jeigu jie to nedarys, mes žinom, reiškia, tas knygas. Va, ir, o Rusija irgi rašė knygas, kurias labai nedaug kas Amerikoje skaitė, bet man yra tekę Klintono administracijoje sutik žmonių, kurie Duginą buvo perskaitę iš karto. Ką mes šiandien matome, man labai rūpesti kelia situacija dėl Prancūzijos, nes ji gali turėti įtakos mums, labai didelės. Reiškia, aš turėjau galimybę sekti iš karto, būdama ne Lietuvoj, kaip keitėsi reakcija Prancūzijos politikų iš pradžių po tos atakos. Iš pradžių jie labai kritikavo Rusiją, kad jį bombarduoja ne tuos taikinius. Paskui, nepaisant John Kerry labai gražaus pasirodymo, jie suprato, kad lyg ir jiems niekas rimtai nepadės. Ir štai šiandien, kaip jūs sakote, lova grėsia šiek tiek. Ir tai gali ne tik raudonus kilimus atverti, bet tai, sekant profesoriaus Mažeikio puikių pranešimų, kas formuos pokalbį. Ir atrodo, kad gali Europoje toks pokalbį susiformuoti, kad mūsų nelabai kas girdės, ypač tokio susiskaldžiusių, reiškia, valstybių choro. Ką galėtų padaryti, sakykime, mūsų regiono šalis, na, kad Prancūzijai tikintų, kad jinai turi draugų ir Europoje, ir už Atlanto, o ne vien, nu, jūs suprantat kažką. Taip. Nes ta situacija į mūsų saugumą irgi turite. Gerai, dėkoju, ponia Vilija. Ten po to klausimas. Aš pradėčiau nuo Seimo narių. Va dabar šiuo metu Vašingtone yra delegacija, labai galinga, bet yra viena ir vienintelė delegacija per metus. Viena ir vienintelė. Nu, aš manau, mūsų Seimo nariai ten turėtų sėti kiekvieną savaitę. Net neišvažiuoti iš kongreso, nes nėra galingesnio pasaulyje kongreso, kuris gali esminius sprendimus priimti. Mes tam taupom pinigų, palaukit, kongresas priims sprendimą dėl mūsų gynybos. Ten yra esminiai dalykai, priimami dėl visų klausimų. Mes turime investuoti tai. Tai yra mūsų gynybos linija. Taip, diplomatija ir partinis dialogas taip pat. Lygiai taip pat Prancūzijoje. Atsiminkit, kai mes bandėm paveikti vakarus, kad jie priimtų mus į Europos Sąjungą ir NATO. Mes labai daug dirbom. Politiniam lygmenyje, think tankų lygmenyje, taip, tokių Laurinavičių buvo labai daug. Eidavom, kalbėdavom, žurnalistai, kurie vis tiek pasiekė tą pasaulį, mes turime tai investuoti. Mes turim tam sukaupti lėšas. Tuo tarpu šiuo metu, aš nežinau, kas ten vyksta Seime, mes važinėjom į Iranus, mes leidžiam pinigus Kazakstane. Okei, tvarkoj, bet ne ten mūsų išgelbės, ne ten yra mūsų prioritetai. Tiesiog mūsų valstybė šiuo metu turi labai daug ir pinigų, ir patyrusių žmonių, bet toks vaizdas, kad nesusikoncentruoja, nenukreipia resursų ten, kur reikia. Mes tai galim padaryti, tai yra juodas, sunkus darbas, bet mes jo nedarom. Taip, ne, žinokit, ponai konservatoriai, nu ne jūs vieni, žinokit, esat, gerbimieji, palaukit. Gerai, neuzurpuokim vien tik tai vieną, taip, klausimą, ten prašau. Gerbiamas ambasadoriu, ačiū labai už jūsų nuostabės įžvalgas apie situaciją. Ir aš norėčiau tiesiog paklausti tokį klausimą, jūsų nuomonę išgirsti tiesiog. Jūs čia kelis kartus ir ne jūs vienas paminėjote Estiją kaip gerą pavyzdį, aš vėl norėčiau irgi priminti ir Estiją. Estija visiškai nesenai, gal prieš 8 kokius mėnesius, viešai deklaravo, kad jeigu įvyks Rusijos kažkokia tiesioginė agresija, Estijos tauta, Estijos valstybė ginsis, reiškia, nuo priešo. Ir tai labai, aš manau, gražus pavyzdys iš tikrųjų, tada visa valstybė, visa tauta, kariuomenė, visi supranta, kad taip, mes ginsimės.
Dabar aš kažkaip pasigėdau mūsų Lietuvoje tokios deklaracijos. Aš suprantu, kad yra konstitucija, yra įstatymai, kur numatyta, kad yra kiekvienas žmogaus ir piliečio teisė ir pareiga. Bet vat, aš galvoju, kaip jums atrodo, ar netrūksta šioje srity lyderystės, kad būtų pasakyta. Nes dabar galbūt kai kuriems piliečiam atrodo, nu gerai, jeigu nieks nieko nešneka, tai gal mus šauliai apgins, arba gal mus kariuomenė, gal kokia saugos tarnyba apgins, gal NATO apgins. Tai vat, toks neaiškumas, aš manau, jis yra. Dėkui. Nežinau, aš manau, čia nereikia kaltinti tik valdančiosios koalicijos, ar tik vyriausybės, ar tik valstybės. Vat, kai aš Izraelį tokį panašų klausimą uždaviau, mes sako, mes pradedam nuo šeimos. Tėvas, mama yra pavyzdys savo vaikams. Jis eina į šauktinių kariuomenę, jis rodo savo vaikam pavyzdį, jisai to savo visus vaikus į tos žygius ir stovyklas vedasi, čia nuo mūsų priklauso, čia mano apsisprendimas. Ir man nusispjaut, ar ta vyriausybė ir kokia ta koalicija bus, aš žinau, kad aš ginsiu, aš daviau priesaką kaip ir pats, ir aš ginsiu. Tai kiekvienas tą padarykim, reiškia, kaip kad vat, prie to Kennedžio kapo parašyta, neklaus, ką tau valstybė turi padaryti, ką tu padaryti turi valstybei. Ir tas mentalitetas, kad visą laiką reikia kažko laukti iš valdžios, yra tvarkoj, bet atėjo laikas, aš manau, po 25 metų padaryti tai mums patiems. Nusispjaut, ką jie galvoja, mes jie ginsim. Ir tą įrodykim savo darbais. Ačiū labai. Žygimantas Pavilionis. Žygimantai, labai ačiū.